Tai Tomai, pirmiausia, kaip vasara prabėgo, kaip atostogos? Gerai, nu, tai vis tiek nesenai čia žaidėm, sportavom, o porą savaičių praėjo ir vėl renkamės. Tai tas galas ir poilsio biškį ir šiek tiek darbo. Sakyk, rinktinė dabar kitaip atrodys negu ta, kuri buvo languose. Ko pasitikėsi? Kokios rolės, kokio vaidmens? Tai bus matyti, žaidėjų daug, viską reiks įrodinėti, kaip ir kiekvienam. Tikiuosi tą šanso, o čia taip pas pasirodysi, taip ir bus. Laukia nemažai draugiškų rungtynių, kurios varžovus labiausiai gal skirtum, turbūt su ispanais laukia rimčiausiai pasitikinimai. Tai jeigu taip žiūrint iš tų šalių, tai turbūt, kad ispanai, bet manau, prieš visus nebus lengva žaisti vis tiek. Tai ir pirmas varžybos bus be mūsų pagrindinių žaidėjų, po to vėl jie pasijungs, vėl ir mūsų tas žaidimas kitoks. Tai prieš visus sunku bus. Visi žaidžia dabar krepšinį, visi ruošiasi. Tai niekas netiduoda nieko uždirbti. Kaip manai, gerai, kad prieš čempionatą bus langas, kur jau vyks rimtos rungtynės, ne vien tas pasitikinimas? Gal ne man čia vertint. Tiesiog ar geriau gal tos draugiškos turbūt būtų. Nežinau. Toks prieš pat čempionatą dar dvi kaip ir oficialios varžybos, kurios vis tiek svarbios. Vėl iš šitos pusės, nu tai irgi tas pasiruošimas toks pat. Nežinau, kaip čia ne man vertinu. Kalbant apie tavo sezoną Italijoje, kokie įspūdžiai, ką prisiminsi iš prabėgusių metų? Tai ne, įdomus sezonas, kitoks krepšinis, ta, kitokia patirtis, tai prisiminsiu maistą skanų Italijos. Ne, miestas fainas, viskas, saprasmės, klubas, puikus, viskas buvo gerai. Ar Trevizija dar sklando tas buvusio Benetono šmėklą, ar dar žmonės prisimena, kalba apie tai? Taip, tai vis tiek išlikę tai žmonės, tie palaikymas fanai, visi vis tiek nuo tų laikų salėje žaidžiam toj pačiai, tai tikrai išlikę. Dabar sugrįžti į Žalgirį, pas Paulius Motiejūnas teigia, turėjau kontraktą, dvius metus buvo iš eilės skolinamas, manai, kad jau priaugai iki to, kad jau pagaliau gautum tą šansą? Nu, atrodė prieš du metus, kad jau gal priaugai, bet gavos taip, kad nepriaugas, tai teko išvažiuoti, nesigailiu, vėlgi pamačiau kitokio krepšinio, pasiėmė tos patirties, žinau, dabar gal tiesiog, kad gaila, kad va, jau tai bus paskutiniai metai ir jau iš karto rezultato reikia ir vis tiek dabar lyg ir man nauja ir tai atrodo būčiau gal nuo pradžio, gal įsibėgėjimas tas kažkoks, o dabar plus po praėjusio sezono vis tiek Žalgirio reikia rezultatų dabar ir nieks nelauks nieko. Mhm. Kaip galbūt kalbėjai su treneriu, ko iš tavęs tikisi Žalgiriai, kokia tavo rolė numatyta? Ne, dar nekalbėjom, dabar vis tiek rinktinės reikalai, o vis tiek reikės prie sezono dar daug laiko, tai ar nekalbėjom. Kaip vertini Žalgirio vasaros darbus, matai kokie pasirašymai, Ignas Brazdeikis, taip toliau? Tai vėlgi, aš vertinu teigiamai gerai, ir tai, bet bus tų nuomonė, jeigu jie nevertins gerai, kiti blogai, tai man viskas smagu, atrodo gražiai, o susirinksim ir matysim, tai čia dabar tų žaidėjų pats gerai, kai kurių nežinau, tai tiesiog kelias varžybas magas, tai sunku man kažką pasakyti. Bet turbūt smagiau, kai komanda lietuviškesnė, treneris lietuvis, daug komandų lietuvių, matom Ignas. Tai be abejo, visada laik su lietuviu smagiau, bet vėlgi Žalgiris nėra tokia vieta, kur kažkas atvažiuos legionierius ir jis su jo kažkokiu pykčiu bus ar kažko, tai prasme, viskas visą laiką būna smagu ir aišku, lietuviu visą laiką prideda, bet viskas gerai.